Sveiki, Sofija. Labas, Algi. Sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad ramėt. Pirmiausia, aišku, pastebėjot, kad nebuvo penktadienį Valdoro Kučio, jis bus rytoj. Ir taip yra dėl to, kad žmonės atostogauja ir dar tą sekančią savaitę, kai Valdas vėl turės būt, jo nebus, nes vėlgi atostogaujama yra ir tada bus dažniau padaryta, kad būtų prisivyta. Dar mes turim skolos trumpąsias žinias ir jos išėjus antradienį, tai bus teminė laida. Kas nuo? Ai. Nu ką, supranti, gera naktis buvo. Na, Maskva susilaukė Katiuškos. Nu, ne, aš kaip nujausdamas, supranti, atsibūdau kažkur taip apie penktą ryto. Galvoju, dėl dumų pasižiūrėsiu, gal kas nutiko per naktį. Nu, akurat žiūri, sproginėja, ne, kaip malonu pasidarė, žinai. Bet kita vertus, na, mums yra smagu, žinai, kad rusai prasileidžia pastovi, bet kaip palyginė. Kai rusai ten Iskanderais kokiais ar kalibrais sudaužo iš karto visą namą. Na. Šitokie kaukštelėmai, žinai, bet kita vertus, kai tai pradedi galvoti, jau taip, žinai, nu vis tiek pozityvo ieškai kažkaip. Tai. Čia jau turbūt koksai trečias ar ketvirtas, jau net nesuskaičiuosiu, ukrainiečių dronų antpolis prieš Maskvą. Ir Maskva, nepaisant visų savo pastangų, visų gebėjimų ir savo ir FSB, ir oro gynybos, ir ko tik tai nori, prasileidžia stabiliai. Aš iš vis neįsivaizduoju, kaip galima sustabdyti kažkokį mažą šuduką skrendantį tarp namų. Nu, Algi, žiūrėk, bet jisai turėjo skristi pirmiausiai iki Maskvos. Tai jau kas tu sakė, kad jis ne Maskvoje paleistas buvo? Aš manau vis tik, kad ne Maskvoje. Iš kito kvartalo. Ne, nepanašu. Okay. Bet net jeigu tai tuo labiau supranti, taigi Maskva yra prifarširuota FSB šnikų. Maskva yra prifarširuota stebėjimo kamerom kiekvieno žingsnio. Ir sugebėtų taip stabiliai prasileisti? Gali tik taip padaryti tik ukrainiečiai su savo nervu, savo drąsa ir savo patirtim. Aš dar sakyčiau, supranti, kad tai yra ir visos tos išgirtos rusų saugumo sistemos visom prasmėm, žinai. Toks pat negebėjimas dirbti, koksai pasirodė ir jų negebėjimas kariauti. Man tik keista, tengi tas bulevardėlis, tengi daugiau aukščiai ten. Aš žinau tą vietą šiaip jau. Ir kaip jis ten iš viršaus smogė, ar jis toks įspūdis, kad tarptų namų atskrido, kaip vilkiukas, na, tarp viso aš nelabai manau, kad jis galėjo, bet ten plyšiai yra pagalba didelį. Tengi galima, vadinės vėlgi, jį buvo galima užprogramuoti, kad jisai pralystų. Na. Čia vėlgi, kas yra įdomu, juk teoriškai Maskvoje yra slopinamas GPS signalas, visi skundžiasi, kad ten telefonai, žinai, vos neveikia. O vis tiek, supranti, dronas, vadinasi, sugeba padaryti reikiamus posūkius, kad jis kristų. Nes aš tikrai netikiu, kad jisai galėjo tiesią liniją, taip tiesiai, nuo tos vietos, kur buvo paleista, žinai, ir užtaikyti į... Pagal poveikį, kaip tu manai, kiek ten buvo trotilo? Kiek didelis tas dronas buvo? Aš man, ne, dronas didelis pakankamai. Tai matys, jo, kaip tu ar kaip aš? Nu, ko gero, dar didesni būtų. Okay. Bet vat būtent todėl, kad ten sprogmenų akivaizdžiai buvo nedaug, aš ir manau, kad jie skrido arba iš Ukrainos, arba kažkur tai nuo pasienio. Nes jie tikrai mažai sprogmenų nešė. Ten, žinau, kokius 5, gal 10 kilogramų, žinai, ir be jokių ten, žinai, papildomų kaunamų elementų, tiesiog, žinai, fogasas kažkoks tai buvo, žinai, kuris gan neblogai trenkė, kadangi ten išlakstė stiklai per kelis aukštus ir nu, šiaip matys tik vienas sprogimas nufilmuoti, žinai, tai taip neblogai deda. Ta boba, kur reikia ir iškart pradėjo žviekti ir verkti kažkodėl. Ne, nu tai normali isterija, kai tu įsivaizduok, tu eini elitiniam kvartale, nu. Ten elitinis kvartalas. Ten gana toli buvo, nu gerai, aš... Kur toli? Čia miesto centras. Ne, aš, jinai buvo nuo sprogimo, ten už kokio 120 metrų. Nu, tai belenkai, bet tu įsivaizduok, tu gyveni arba ten kažką tai pasuojai... Aš suprantu, bet vis tiek komiška, nu okei, tvarkoji. Ir tu jautiesi čia, žinai, vos ne pasaulio bamba ir staiga tau ponosim, žinai, sprogimas. Žiūrėk, tu arba aš, ponosiai sprogimas, ką mes darom? Mes iškart dakinam ant žemės ir žiūrim, dairomis, kaip ančiukai kas čia įvyko. O ar tu pradėtum reikti, oi, mama, oi, bože, oi. Ne, tai aš irgi žiūrėčiau, kur čia būtų galima pridupti atsigulti, žinai, pasislėpti. Tai va. O rėktum, mamačka! Ne, nu tai, bet tai ne, tai žinau, klausykinau, yra moteriška reakcija, supranti, kas yra visiškai normalu. Aš sakyčiau, ne moteriška, čia rusiška reakcija. Ai, jesu. Ten kur tik tai priliotas ir kur tik kokie filmuoja mužikas ir boba šalia jo, rusė, aš turim jį. Boba iškart pirma keikėsi, kaip paskutinis mužikas. Baisiausiais ten keturaukščiais, ten fenios keiksmažu. Na, šį čia rusai irgi gerai keikėsi. Mužikai dar pasilaiko kažkiek santrumo, boba iškarto ten pratrūksta. Ai, žinai, Algi, va čia tas mane truputėlį, žinai, nu... Jis per daug nestebina, bet man tai yra nelabai malonu, nes tais laikais, kai aš gyvenau ir mokiausi Peterburgė, nu, arba Leningrade tais laikais, tokia leksika kalbėdavo tik tai visuomenės padugnės.
Aš atsimenu, pavyzdžiui, pas mus, kad pas mus kas nors prie panumbę, kad bernai nusikeiktų auditorijoje arba, arba bendrabutė. Tokį dalyką buvo galima gauti per snapą arba susimokėti 10 kapeikų baudos į specialią dėžutę. Žinai. Bet po dviejų alaus ir tos mergos ir tie patys... Ne, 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 žinok. Mergos, jeigu ten kokią progą pasakydavo, kokią nors tai, blėt, tai paskui, žinai, čia būdavo maždaug kaip, kaip pasaulio pabaiga to žodžio pasakymas, nes jau turėtų būti kažkas ypatingas įvykis. Tu kažkokiam ten terariume gyvenai. Ne, aš gyvenu tiesiog normaliam universiteto bendrabutyje, žinai. Tai turbūt pats supranti, kad pagal apibrėžimą tai buvo 0,000%. Nu, bet algi, nu, vis tiek tu gyveni bendrauji su žmonėm. Nukrypom, grįžim. Gerai, tvarkoju, nukrypom. Okay. Nors iš dalies ne visai tai, žinai. Nes tai aš sakau, va, žiūrėk, vadinasi, rusai, nepaisant visų dalykų, nesugeba sustabdyti ukrainiečių atakų. Jie nesugebėjo prieš tai, nu, iš viso, visas jų karas prieš Ukrainą buvo didelis, supranti, susimovimas visais lygmenim. Žvalgyba, politinis vertinimas, kariniai veiksmai, kas tik tai nori. Taip, taip. Ir dabar, supranti, jau turbūt visą šią savaitę visi analitikai, komentatoriai, žinai, kas tik tai nori, visi kelia klausimą, ar čia jau, žinai, maždaug ukrainiečių puolimas, ar įstrigo, ar neįstrigo, ar čia dabar jau viskas pralaimėjimas, ar dar bus. Ir vertino taip ir kitaip, žinai, aš staiga pagalvojau kažkaip beskaitydamas, tai kad kaip pradinau, o tiesą sakant, kiek mes visi turim, išskyrus gal kokį Tomą Kuperį, kuris gyrėsi, kad jisai turi ten, žinai, kontaktų vietų ir pastovė, žinai. Ir muzika. Muzika jisai galbūt, okay. Ne tiek, jisai vis tiek labiau oficialiai dirba. Okay.